Never delete the liar is gonna lie. Prasimokštinė, na gerai. Išgirdai mano lyriką, mano balsą. Ar atsiminė mane ten aš kur buvau, ar tu atsiminė mano balsą. Šiek tiek aš esu prikimė šiandieną, galbūt nosis užsikišusi sloga yra galbūt korona. Aš verksiu didelėm ašarom kaip krokodilas. Aš esu didelis, dėlų dėlės. Nesakykite du žodžio ir neminavokit tokių šūdų savo mintyse. Telėtai sakyti, eglės auginti ir kabinti žaisliukus ir ateisiu tuoj kalėdos. Aš jums padovanosiu senį šaltis, nesaliko į mano kėdieną, o girdėjai nulūžo. Man pohui, aš tiesiai išsisėdžiu, vis tiek aš atsistosiu. Aš išlipsiu iš to dugno, tu manai, kad aš esu visam čia. Tu manai, kad aš čia su visam ir amžinai čia liksiu. Žinai, kiek mes kartu mes buvome apie aplinkų ir nusidėję. Daug kartų buvome giliai, giliai dugne. Ar tu atsimini viską? Ar tu atsimini, ar tu mano sėki istoriją? Aš tiesiog susijaudinimo netveriu. Mano spaudimas aukštas, bet aš neverkiu. Žinai, kad kiek yra baterijų pakeista, mano spaudimo aparatas net nebe ištveria, neberodo tokių sistemų ir tokių skaičių nebėra. Begalybė, begalybė, yeah. Ar žinai, kiek aš tiek ir daug kartų kiekvieną dieną aš tau pasakyt negalėčiau, neištarčiau, ne per dieną, ne per sekundę, neištarčiau, ne per mėnesį, ne metus ar šimtmetį. Mes tiek visko pragyvėme, mes visko tiek pamatę, galvojame, kad vieninteliai ten buvome, bet mes nieko naujo nepasakėme, nieko nepamatėme naujesnio, kažkas jau viską buvo perėjęs anksčiau, nes nebuvome mes pirmi, ir ne paskutiniai likome. Žinai, kad mes eisime tuo taku vingiuotų ir gėlių aukštin žemyn, kairėn dešinėn suksimės ir toliau prasisukėsimės. Mes eisime ir dūsauti virš tai krentame, kaip vaivorykštė nukritus į apačią po lietaus nebėra dangaus. Ei, tu sakyk į mane, tu matei tenais aš prie Lilo, jo. Per Lembacherį perku, galbūt ir ten pat geriu, galbūt aš mėgstu tiesiog ramiai pabūti vienas su savimi atsipalaidavęs, pagalvojęs ir nieko nepasakęs išvažiuoju. Nieko tau nepasakęs ir nepagalvojęs apie tavęs, nei minties neturės. Tai kodėl tu man sakai, kad aš taip negaliu gyventi? Dėl to, kad tu galvoji, kad tavo gyvenimo teisybė yra vienintelė. Taip ir reikia galyti. Gali tu tenais važiuoti, važiavęs nevažiuoki. Ten, kai tu pasakė, tau taip ir daryki. Bet aš važiuoju sukusi ratų 3, 6, 8, 15, 4, 12. Man numeris nėra toks. Hei, kodėl mano ratai sukasi? Aš nieko nesupratau apie bambalį. Bambalį, bam. Na, toliau važiuojame. Ir mes važiuojame. Mūsų monitoriai užsidarė, o mūsų lentos užsivarė, o mūsų buteliai tušči. Tušti negali būti, be skarbonkė dar pilna. Tai įsivaizduoji, kokie gerumai. Mes iki laimės, mums daug ir nereikia. Mums selės tysta, mums reikia išgerti. Mums reikia labai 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 išgerti, galbūt ir ne tik išgerti. Mums visko reikia.